praktiškai atsistoja ir taip pasitinka rungtynes, laukdama pirmo taiklaus šeimininkų metimo. O ginčio kamuolį laimi Lietuvos. Į faktą, kad praplėsta aikštė ir varžovai gynyboje turi dirbti. Rimas Kurtinaitis gyrė Baroną už tai, kad jis nepiknaudžiaudavo veiksmais ir ieškodavo perdavimo. O sostinėje. Denis Juvingas, matėme, kad tu prieš du su Džerajo migrantų vieną kartą suveikė, dabar taip pat tik dar būtų sukliūdęs Matu Jucikui, tiesiog kamulio jam pagauti nebuvo galimybių, o Lietuvos ryto tandemas, Gudaitis klysta, Butkevičius bėga į priekį, pats iki galo, Arnas Butkevičius. Monstriškas dėjimas iš viršaus, Arnas Butkevičius, prisimename, kaip siautėjo antrosiose serijos rungtynėse. Aš dar negaliu patikėti. Atrodė, kad, na, geriausiu atveju bus paprastas metimas iš pokrepšio, bet viskas baigėsi dėjimu. Jimmy Baronas traukiasi, jis supranta, kad jau turi dvi asmeninės pražangas ir minutės per traukėlės dabar pražangas. Juvinga arba įvykdavo atvirkštinę rotaciją. Deividas Gailius arčiau krepšio metimas nuo lentos. Taškai krepšio. Loftonas. Lapeta jau kėlė rankai viršų, sutikdamas dėl savo pražangos. Pražangos nebuvo. Ir Lapetos. Lapeta. Dabar prieš Martyną Mažeiką, tačiau viską užbaigė pats Deividas Gailius žaisdamas prieš. Baroną prižiūri tikrai neblogai Denelis Juvingas, Rokas Giedraitis. Labai aukšta trajektorija ir nuo lentos įskraidina tritaškį Rokas Giedraitis. Netikslus Martynas Mažeika lygina rezultatą. Nedengiamas nepataikė. O Laimonas Kisielius jau ne pirmą kartą kuomet žaidžia čia mažojo finalo serijos rungtynės namuose. Pirmą kartą, kuomet pelnė 50. Atsistumė nuo Arvido Šikšniaus, viskas pagal taisyklės. Visiškai spinduliuojantis pasitikėjimu savimi, o čia Juvingas. Lygiai taip pat užtikrintų šaltų veidų, meta ir pataiko iš toli. Tai siūstas kamuolys tiksliai nepasiekė adresatą. Butkevičius. Na dabar negali žaidėjai. Baronas. Šiandien Jimmy Baronas prametė visus savo keturis tolimus metimus. Pataikė dvi taškus. Ir toliau. Toliau sėkmingą dvi taškų pataikė. Iš tų pačių distancijos 8 taškus. Arnas Butkevičius per Gudaitį, vėl be pražangos ginasi Artūras Gudaitis ir ginasi gerai. Prieki į greitą puolimą, Deividas Gailius pasinaudoja tuo, kad Giedraitis užveda komandą ir padeda jai didesniais žingsniais pajudėti į priekį. Galbūt Denelis Juvingas praėjusių. Ta bloga naujiena, kad serijoje neblogai atrodantis Girdžiūnas taip pat stringa. Čia Loftonas perimtas kamuolys. Būtas tai greitoje atakoje. Na, bus ketvirtasis kelnys. Juvingas dar sėki iš toli. Ir štai taip. Dabar Denelis Juvingas jau. Šis daugas Kačinas. Ir išgimdo. Dabar žemas penketas. Artūras Jomantas vidurio polėjo pozicija. Tonas pašokdina Juvingą. Puiki proga. Ir kamuolys krenta į krepšį. Lankas stringa dviejų varžovų apsuptyje. Giedraitis. Koks sudėtingas tolimas metimas. Važiuoja paskui save ir Gailių, ir Lapetą. Kačinas. Na, tai kad Mindaugas Kačinas visiškai negalėtų pataikyti, bet nėra pats patikimiausias snaiperis, o Deividas Gailius į kamuolį. Na, Granto atmetimas visiškai nevykęs, o čia Laimono Kisieliaus puikus perdavimas. Visas Loftonas ketvirtajame kelnyje tikras lyderis, dabar jis atitrūksta nuo Roko Giedraičio. Giedraitis rizikavo, bandydamas perimti kamuolį, už tai kaip brangiai ta rizika kainuoja. Krisas Loftonas, 18 taškas, plus 6 Neptūnui ir paskutinę pertraukėlę jau dabar degina Rimas Kurtinaitis. Kol kas nesusikūrė erdvės, metai iš labai sudėtingos padėties. Jimmy Baronas. Wow. Dabar Gailius prieš Gerai Grantą. Niekas nepadeda gynyboje. Grantas kamuolys įkrenta į krepšį. O reikėjo prasižengti Deividui. Nieko nebepakeis net jei pataikys. Jimmy Baronas. 70-65 rezultatas.